Labas rytas visiems. Kažkas čia karksi šalia manęs. O, štai kas čia. Kar, kar. Vėl krapnoja. Tik ką saulė švietė, dabar vėl krapnoja. Šiandien dienelė nuo kalniuko prasideda. Iš karto pūšina kojas. Nu, nereik tikėtis visų dienų lengvų. Bent kašto nėra. Toks gaivos varelis. Užkilau, atrodo. Atrodo, užkilau. Atsiveria laukas. Kas čia gaunasi? Šeši kilai. 3, 5, 6. Neblogai sukilau. Nu ką. Leidžiamės į pirmą kelią. Išlendau civilizaciją. Nuo to kalno nusileidau. Nu, kiek kuras kainuoja? 9,5. 2,98. Euras 1,6. O dizeliukas 2,05. Euras 14 dizelis. Zelandijai. Neblogai. Blemba, zuikių kiek daug. Laksto visur. Jo, zuikį čia jiems gan nemenka problema. Ir taip pat jie kaip tokį kenkėją laiko ežį. Mums gal ežiukai tokie faini padarai, bet čionais jie irgi yra įvežtiniai. Čia ežių nebuvo niekad, iki kol netvarė europiečiai. Ir jie irgi ežį tai kaip užžiūrka laiko. Tiesiog dar vienas graužikas. Bet jo zuikiu, tai čia taip solidžiai, dešimtims prabėga. Ne draugas, šiandien man vėjas visiškai smagiai, man čia kaktą bučiuoja. Kaip vėžliukas šiandien. Tu atvažiuosiu iki miestelio, reikės tu pasistiprinti, nes tas vėjas atima jėgų.
kuklus miestelis. Nu, aišku, o turi parduotuvių, bet šiaip tais pusė užsidariusių. Atitinė sezonas, tai čia nelabai surenka klientūros. Pusė ofisų iškraustyti jau. Merdi biški. Aš turbūt į šitą kebabį neįsiu, nes nelabai yra pasirinkimo. Taip ir atidaryta. Radau biški kitą vietą, fainesnė. Tokį bariuką, Fire Station. Man patiko dekoracijos. Renaldui tik tai į D&D house'ą. Visur skeletonai. Čia irgi skeletonai. Geras toksai stiliukas. Biški pasistiprinsiu, pasikrausiu, nes bliamaški visas šlapės. Miniau, non-stop. Ir tai nieko stebuklingo nenuminiau, ta prasme, 3 valandos sąskaitoje 5-3 kilai. Nu, aišku, vakar irgi 5-3 kilus numiniau iki 6 vakaro. Bet jo vėjas didelis skirtis per sprandą. Galvau, reik mėsos pavalgyti, tai pasiėmiau steiką, tai čia įsiskaito ir kiaušinai, ir bulvytės fri, daržovės, kainavo šitas $42, tai čia maždaug kokie 23-24 eurai. Let's go, pasistiprinam. Bye. Oi, atsigavau. Šiltai pasėdėjau, pavalgiau, išgėriau 2 kavos. Iškart, energy. Pasižiūrėjau, dar norėčiau paminti 19-20 kilų, pakankamai lygių kelių. Ir turėčiau pasiekti vandenyną. Prie vandenyno. Nežinau kaip vėjas, turbūt su tamsa pasieksiu. Biški per ilgai pasėdėjau kabinukį. Bliamaški trumpos dienos, tai labai jaučiasi. Tiek vienas pusvalandukas iškart smeigia per šviesą. Bet kol sėdėjau ir valgiau, sugalvojau 170 tūkstančių prenumeratorių progos konkursą. Sąlygą sugalvojau iš tiesų ir prizą. Bet dar negaliu skelbti, nes dar tiek prenumeratorių nesurinkau. Dar biški trūksta jūsų. Bet net pačiam man reikia pasiruošti tam konkursui. Tam tikrus skaičiavimus turiu padaryti, tai bus įdomu, manau visai. Bus nelengvas, gal toksai. Tai jo, tikiuosi patiks. Žemyn pe. Laukia valtis palengva, kur žemyn upe. Tokia lietuviška atmosfera man dabar. Pali upe savo. Silgo baidariu. Gaila, kad teks Joniniu nesutikt Lietuvoj su baidariam. Stiksiu čia kažkur Zelandijoj. Kiek čia laipsnį 11. Nu. Norėjau sakyt kaip šaldytuvė, bet šaldytuvė apie 6 laipsnį būna. Nu, bet 11 irgi ne tragedija. Jau gali pirkti tokias prekes labiau gendančias. Jau kai tokiom sąlygom keliauji jau naktį, dar pakrenta temperatūra, tai ne taip greitai maistas genda. Žodžiu, keliukas virto iš žvirkelį, bet šitas visiškai toks supluktas, tai faina važiuoti.
dar kažkiek pavažiuosiu, kad čionais tarp medžių į brūzgynus nelyst. Ar vėl į laukus avių. Rodo čia nusukimą. Gerai, kad bent eismo nėra, tai biškį toksai polsis nuo mašinėlių. Nu štai, prie vandenyno atlėkiau. Kaka Point vadinasi iš tiesų vietovė. Kaka. Apačioj ženklas No Camping. Ir čia tas pats. Dienos metu gali varnelė, nakties metu negali. Nu, aš pasikliausiu zelandiečių žodžiu. Kaip sakė jie, nekreik dėmesį tos ženklus. Kas tave čia žiemą dar spirsiu dviračiu ir palapinę. Nulis turistų, staliukas yra. Super. Vandenynas ošia, truputį matos. Kai nematai, tai toksai baugu. Maudytis neleidžia, nes stipri srovė. Na, aš tikrai neplanuoju šokti 9 laipsnius. Turbūt dabar tiek vandenynas nebus šiltas. Nu ką, sweet home. Vakar buvo šiaip naktį gan tokia stiprus gūsiai, kad visa palapinė ant tiek susidaužydavo, tai gerai, kad ir vakare paguldžiau aš tą dviratuką, nes būtų tikrai skridęs. Šią naktį irgi guldau, nes vėjas toks būna, užkyla. Nu ir turbūt jau pasiekiau tą laikotarpį ir tą teritoriją, kur iš tiesų jau kiekvieną kartą jau reikės turbūt dėtis rūbus nuo lietaus, nes tiesiog gali nespėt apsirengti, kai jau pradės linoti. Nes jau šiandien irgi taip lietai saulė. Tai jo, dabar kai apačia salos, tai jau orai tokie neprognozuojami. Ką šiandien turim? 74. Minimo yra. Dešim laipsniukų. Nu ką, viskas, suėdžiau paskutinės ataskaitas kino teatrų. Tai kaip ir viskas atrodo. Ramu. Jo, platintojo darbas irgi nėra labai toksai jau easy. Teko išmok dalykų, bet visai įdomu. Pavalgiau, prigėriau. Tai jo, šokoladinio pieno. Morkyčių. Žodžiu, miksas. Galvau, kodėl, gal sunkiau atsikelti rytais, bet išmaščiau, kad gal šiandien yra temperatūra lemta. Nes, pavyzdžiui, tas dienos ilgumas toks pat buvo Indonezijai. 6 kilo saulė, 6 leidžiasi. Bet kažkaip Indonezijai pavykdavo pakankamai nesunkiai anksti atsikelti. Nu, tarkim, 6 ryto. Čia kažkaip sunkoka. Gal, kad temperatūra nėra didelė. Ir tas miegas gal kokybiškesnis, nes švaresnis oras, vienas dalykas, kitas dalykas, vietinį nelendai tavo palapinę. Ir, ką žinau, gal tas šaltyje miegas geresnis negu karštyje, kai ten reikėdavo prie 26-27 laipsnių miegoti, visas prakaituoji. Tai gal čia dėl to.
sunku pasakyti. Tai jo, jau čia eisiu miegot, bandysiu anksčiau atsikelt. Nors vandenynas labai ramiai ir malonė ošia, tai čia dar nieko neaišku, kaip seksis atsikeltas. Na, reisiu dar dasibaigti dėl savo konkurso biški dalykų, nes sakau, reikia net pačiam truputį viską susitikrinti, kad paskui pats neprašaučiau konkurso sąlygose. Ir rytoj, manau, viską pasibaigsiu. Ir jo, sutiksim ant dviračio, gal labai nelis, būtų fainai. Ir jo, ačiū, kad žiūrėt, šiandien mažiau vaizdų, bet nu, taip gaunas. Iki.